Sveiki visi. Šiandieną, kaip netikėtai, aš darysiu ASMR lietuvių kalbą, kadangi pradėjau aš savo serijas išdalintoms savaitės dienomis. Trečiadieniais aš nuo šiol darysiu ASMR lietuviškai. Taigi šiandieną aš skaitysiu vieno iš Kristiano Anderseno pasakų. Pasaka vadinsis Piktasis princas. Piktasis princas. Gyveno kartą piktas princas. Širdimi ir protu jis tetroško vieno – užkariauti viso pasaulio šalis ir įbauginti žmonės. Ugnimi ir kardu jis nusiubė daugybę kraštų, jo kariauna ištrypė pasėlius ir sudegino valstiečių lūšnas. Gaisrų ugnis nulaižė žalias sodų šakas ir išdžiūvė vaisiai kybojom pajuodusių medžių. Vakšės motinos bėgo su kūdikiais ant rankų, palikdamos už save smilkstančias gimtųjų namų sienas. Tačiau kareiviai jas pasivydavo ir vargdienės tapdavo jų velniškų pasilinksminimų grobių. Nei demonai nebūtų galėję elgtis pikčiau nei tie skriaudikai. Tačiau princui tai nerūpėjo. Jis nė nemanė drausti savo kareivių, tarsi taip ir turėtų būti. Jo sėkmė jam buvo palanki. Princo gale augo kasdien ir greitai žmonės simdavo virpėti vien išgirdę jo vardą. Iš nukariautų miestų princas parsigabeno daugybę turtų. Ilgainiai jis sukaupė tiek aukso ir visokių gėrybių, kad niekas negalėjo jam prilygti. Princas statėsi prabangius rūmus, bažnyčias ir dvarus. Kas tik išvysdavo tuos didingus pastatus, negalėdavo susilaikyti nesušukęs iš nuostabos pasigėrėjimo. Koks galingas tasai princas. Tačiau turto apakintėjai neįtarė, kokiek nelaimų daugybį kraštų atnešė toji princo didybė. Niekas negirdėjo jo kariaunos žudomų žmonių riksmo ir aimanų, sklindančių iš nusiuptų miestų griuvėsių. Princas ir pats gerėjusi savo auksu ir pukiais rūmais, mintyse pritardamas jo didybės apžavėtus minios šiuksniams. Taip, iš tiesų esu galingas valdovas, bet turi būti dar galingesnis, kur kas galingesnis. Niekas žemėje negali man prilygti, niekas negali manęs pranokti. Jis paskelbė karą visoms kaimininėms karalystėms ir pavergė jas. Išdidusis nugalėtojas važiavo savojo miesto gatvėmis, o nugalėtų kraštų valdovai žengė paskui jo karo vežimą prirakinti aukso grandinėmis. Paimti nelaisvien karaliai turėjo klauptis prieš princą ir jo dvariškius, kai šie potaudavo ir misti karališkojo stalo nuograužomis. Galiausiai princas įsakė visame mieste ir karališkose rūmose pastatyti daugybę jo statulų. Išpuikelis netgi norėjo papuošti savo atvaizdais bažnyčių altorius, bet pasipiktinę kunigai jam pasipriešino. Prince, jūs iš tiesų esate galingas, bet Dievo galia didesnė, todėl mes nepaklusime jūsų įsakymą. Kągi, atsakė princas, tada nugalėsiu ir dievą. Ir dėl savo puikybės ir kvailų užgaidų jis įsakė suresti nuostabų laivą, kuris galėtų keliauti oru. Netrukus laivas buvo pastatytas, išmargintas daugybės spalvų, lyg povo uodega ir padengtais tūkstančiais akių, kurios iš tiesų buvo ginklų vamzdžiai. Princas sėdėjo laivo viduryje ir jam tai reikėjo spustelti spyruoklė, kad akimirksniu į visas pusės imti lėkti kulkos. Tučtuojau po šūvio ginklai vėl buvo užtaisomi. Šimtai erelių pririštų prie laivo plasnojo galingai sparnais ir šis lyg strėlė lėkė į saulę. Žemė su didžiuliais kalnynais ir miškais atrodė iš tolo tarytum kukurūzų laukas, kuriame plūgų buvo suverstos vagos, skiriančių žalias pievas.
Galiausiai viską uždengė rūkas ir debesys. Ereliai kilo į dangų vis aukščiau ir aukščiau, kol Dievas nepasiuntė vieno iš daugybės savo angelų sustabdyti laivą. Piktasis princas apipylė pasiuntinį kulkų krušą, tačiau visos juos atšoko nuo švytinčių angelų sparnų ir krito žemėn lyg kruša. Tik vienas kraujo lašas, vienut vienutėlis lašelis, ištryško iš baltų angelų sparnų ir nukrito tiesiai ant laivo, kur sėdėjo princas. Nuo šio kraujo lašo laivas užsiliepsnojo ir ėmė kristi žemyn, tarsi tasai lašas būtų svėręs tūkstančių svarų. Galingi erelių sparnai nusilpo, vėjas švilpė princo ausyse ir debesys sukosi kamuoliais apie jo galvą. O gal tai buvo ne debesys, bet sudegintų miestų dūmai. Įdrėkėsi daugybė mylių aplink, tirsdami milžiniškais krabais, tiesiančiai savo žnyples tiesiai į princą. Galiausiai debesys virto milžiniškomis uolomis, nuo kurių ritosi baisios riedulių grūdys, tapdamos ugnį spjaudančiais drakonais. Vos gyvas princas gulėjo laive, kai šis baisiausių trenksmų nukrito girioje ant didžiulio medžio šakų. Aš nugalėsiu dievą, pratarė princas. Aš prisiekiu ir tokia yra mano valia. 7 metų jis statė naujus laivus, galinčius kristi oru, ir kaldino tvirčiausius plieno ėdis dangaus vartams suskaldyti. Princas surinko kariauną iš visų netolimiausių kraštų. Jų buvo tiek daug, jo sustojus kariams vienam greta kito, per keletą mylių aplink negalėjai pamatyti nelopinėlio žemės. Tačiau vos tik kariauna įžengė į laivus ir princas artėjo prie savojo, dievas pasiuntė uodų spiečių. Vieną mažyčių uodų spiečių. Jis spietėsi aplink princą, gėlė jam į veidą ir rankas, kol šis taip įpyko, jog išsitraukė iš makšties kardą ir baisiausias įsiutęs ėmė jo mojuoti. Tačiau įsakė tarnams atnešti brangiausius apsiaustus ir apsiausti jį taip, kad uodai negalėtų pasiekti. Tarnai akimirksti įvykdė valdovo įsakymą. Tačiau vienas uodas spėjo įsmukti po apsiaustų, įlindo princui jausį ir įgėlė. Šio įkaito lyg nuo ugnies ir uodo nuodai pateko tiesiai princui kraują. Pašėlęs iš skausmo valdovas vieną po kito plėšino savęs apsiaustus, nusviedė šalin drabužius ir ėmė lyg pamišę šokinėti prieš visą savo galvažudžių kariauną. O šie tik tyčiojasi iš bepročio princo, kuris norėjo kariauti su dievu, tačiau buvo nugalėtas vienut vienutėliu uodo. Ši pasaka buvo parašyta 1840 metais. Nėra pasaulyje šalies, kur vaikai ir suaugusieji nebūtų skaitę Hanso Kristiano Andersono pasakų. Jos išverstos į daugiau nei 150 pasaulio kalbų ir užima 2 vietą po Biblijos. Šioje knygoje pateikiamos mažiau girdėtos Andersono pasakos, tai stebuklingos ir romantinės istorijos apie paslaptingus šiaurės viršynų kraštus, kelionę su mėnuliu po visą pasaulį, šaunius ir geraširdžius svajotojus, nuotykių ieškotojus. Šiurpus ir siaubingi nutikimai išaukština tauriausius žmogiškus jausmus ir amžiną gėrio pergalę. Ačiū, kad žiūrėjot ir tikiuosi, jums patiko. Iki.